Visuomenė pareiškė nepasitenkinimą administracijos direktorė. Yra tvarka, kaip ir sakykime, kokiam pareigūnam reiškiamas nepasitenkinimas. Yra tvarka. Aišku, reaguoti tai reikia. Reikia reaguoti. Reaguoti reikia įstatymų numatyta tvarka. Įstatymų. Atsiprašau, tiesiog turiu. Jūsų klausimas kaip čia? Apie nepasitenkinimą visuomenės miesto administracijos darbu. Taip. Taip. Aš tikrai pritariu šitam jų pareiškimui. Gan griežtokas šiandien buvo tas pareiškimas. Rodos ponia Girskienė. Taip. Nes su kai kuriom ten tokiam epitetais viską, ką darysi. Jos yra jau toks emocingas būdas ir gerai, jauna, energinga. Tikrai aš irgi nepatenkintas esu. Aš žiūriu, kaip aš ir bandžiau sakyti, administracija, direkcija, savivaldybės, tokį darbo stilių turi, kad mes, miesto tarybos nariai, nežinom, daug ko nežinom. Sakau, pasikalbėkim, susibėkim, susieikim. Kartais reikia pasitarimo tokio. Atvyksta toks, perduokit jai daug tų funkcijų, dar jinai šiandien jau švietimo klausimais, ten kitais, dar anksčiau buvo, perduokit jai tų funkcijų, lyg ir galbūt kiekvienų smulkmenų nereikia miesto tarybos ten nario arba narių pritarimo, bet tokiais strateginiais dalykais, kur šiluma, vanduo, atliekos, rūšiavimas, komplektavimas, miesto gatvės, miesto apšvietimas, neturim žinių iš departamentų. Ką manote dėl visuomenininkų išreikšto nepasitenkinimo, būtent administracijos darbuotojas Juditos Simonavičiūtės vadovavimu administracijai ir šiaip nepasitenkinimą dėl šiukšlių rinkliavos, dėl mokesčių nepagrįstumo ir dėl gal savotiško nesiskaitimo su gyventojais? Toks administracijos vadovės elgesys, aš manau, yra ne tai, kad nepateisinamas, su tokiu negalim gyventojai ir skaitytis, nes jinai visiškai nesiskaito, nereaguoja į jokias pastabas, į klausimus, neatsako ir tai, kad gyventojų kreipimaisi yra Taip pagrįstas yra tas kreipimasis toksai piliečių. Jie išreiškia tą savo poziciją, jisai turi pagrindą. Tai kiekvienas paklausimas, bet kurio piliečio turi būti peržiūrimas, prižiūrimas ir į jį turi būti atsakoma, į jį reaguojama. Tai visiškas toks ignoravimas Simonavičiūtės, aš manau, tai yra nepateisinimas. Ir taip neturi elgtis tarnautojas, tas, kuris turi vykdyti valią pačių klaipėdiečių.